Gerbiami kolektyvų vadovai. Labą dieną. Komandų nariai. Tikrai sveikinu visus, kurie prisidėjo prie Lietuvos šimtmečio dainų šventės dvasios sukūrimo. Ir labai didžiuojasi, kad Ukmergės kraštas jūsų dėka, jūsų visų dėka galėjo deleguoti tokį būrį nuostabių atlikėjų, moksleivių, saugusių, brandžių žmonių. Ir iš tikrųjų parodyti, kad mes visi kartu kuriam Lietuvą, visi kartu saugom tas tradicijas. Teko dalyvauti po dainų šventės uždarimo ten vakare ir iš tikrųjų dainų šventės vadovas irgi prašė visiems atstovam, kad grįžę į savo rajonus būtinai padėkotumėt visiems vadovom ir organizatoriam, kadangi mokytojai dalyvavo reiškis, ir liepė visiems nusilenkti. Darbavau. O dabar ir įteikti būtinai padėkas Sauliaus Liausio, vadovas dainų šventės, Lolitai Gerulskį. Rolandui Janickui.